Kauno Žalgirio krepšininkams atsiras daugiau laiko treniruotėms, nes vakar jiems sezonas VTB vieningosios lygos turnyre jau baigėsi. Žalgiriečiai 71-80 neprilygo svečiam iš Krasnodaro, kurie laimėję seriją 2-0 keliauja į turnyro ketvirtfinalį. Žalgirio pralaimėjimo priežasčių galime rasti daug. Itin prastas pataikymas, itin blankus vidurio polėjų pasirodymas, varžovų lyderių nesustabdymas, žaidimo įvairovės trūkumas, kartais keisti teisėjų sprendimai, sėkmės trūkumas bei šalta kraujiškumas lemiamo momentu, kai komanda skyrė viso labo 5 taškai. Žalgirio vyriausiasis treneris Aleksandras Trifunovičius po rungtynių vykusioje spaudos konferencijoje pažymėjo, kad varžovai pergalės nusipelnė. Lokomotiv Kuban komanda buvo tiesiog stipresnė ekipa šiose dviejose rungtynėse ir jie nusipelnė patekti į kitą etapą. Po rungtynių Krasnodare, kurias pralaimėjome didelę persvarą ir nežaidėme energingai, stengiamės jas pamiršti ir šiandien žaisti kitaip. Tačiau atrodo, kad patys netikėjome savo galimybėmis ir žaidėjai, kurie dažniausiai pataiko iš gerų situacijų, kaip Delininkaitis, Popovičius, Kalnietis šiandien prametė. Šį sezoną Lietuvos krepšinio federacijos taurę laimėjusiems Žalgirio krepšininkams liko 2 turnyrai – Lietuvos krepšinio lyga ir Baltijos krepšinio lyga. Aurimas Budraitis, Sport 1 žinios plus Kaunas.